Singing Fish pristato. Baigiau nei per anksti, nei per vėlai. Baigiau pačių laikų, baigiau nei per anksti, nei per vėlai. Baigiau pačių laikų. Tad kad nors pagalvodavai? Apie ką? Nu, bet jeigu rimtai, tad kad nors esi pagalvojęs? Apie ką? Jei būčiau baigęs prieš tūkstantį metų, galėčiau sakyt, kad baigiau per anksti. Kaip susigražinti ją per 7 dienas? Jau šį rudenį, spalio 6 dieną, visuose didžiuosiuose Lietuvos kino teatruose.